Svarbus ECI taisyklių pasikeitimai įsigaliosiantys nuo rugsėjo 8 dienos. Sveiki, mano vardas Aistė. Jei manęs nepažįstate, galite žvilgterti į ecikonsultacijos.lt, sužinosite daugiau apie tai, ko aš užsiimu. Taigi, kas keičiasi nuo rugsėjo 8, arba tiksliau, kas yra įtvirtinama ECI taisyklėse nuo rugsėjo 8, labiausiai aktualu tiem, kas parduoda vaikiškus drabužius. Nuo rugsėjo 8 nebus galima nuotraukose turėti vaikų, jei jūs parduodate vaikų apatinius drabužius. Tokios nuotraukos bus leidžiamos tik su manekenais. Taip pat visos nuotraukos, kuriuose yra vaikai, vaikiški drabužiai, turėtų būti pilnų ūgių. Tai reiškia, jeigu jūs parduodate, pavyzdžiui, dipas arba pižaminės kelnes vaikams, arba, tarkim, maudymosi kelnaitės ar kažką tai tokio, ir nuotraukose yra vaikai modeliai, arba, šiaip jūsų vaikai, pavyzdžiui, jeigu turite norą taip daryti, tai šitos nuotraukos visos turės būti pilnų ūgių. Tai reiškia, negalima apkarpyti nuotraukos taip, kad joje matytųsi tik tais, tarkim, vaiko kojos nuo pampo žemyn. Kitas dalykas, ko nebus galima daryti, negalima bus rodyti nuotraukose, tai pozų arba aplinkos, kuri neatitinka vaiko amžiaus. Tai reiškia, pageidaujama, kad vaikai būtų fotografuojami tinkamame kontekste. Jokių nuotraukų, kur vaikas yra vonioje ar lovoje. Nuotraukose vaikai turėtų būti suglaustomis arba maksimum pečių plotyje kojomis. Ir kiti panašus reikalavimai. Tai gana aišku, dėl ko buvo padarytas šitas pakeitimas. Iš tiesų, apskritai keista, kad tokių reikalavimų reikia, kad žmonės, nors iš tiesų gal nesusivokia kai kurie pardavėjai, dėdami tokias vaikų nuotraukas į internetą, kam šitos nuotraukos gali būti paskui panaudotos. Ypač šiais laikais, kai skaitmeniniai tokio tipo nusikaltimai, aš kalbu apie pedofiliją, plinta vis sparčiau ir daugėja asmenų, kurie yra patraukiami atsakomybėn už tai. Taigi, jei jūs galvojate, kad jūsų nuotraukos yra netinkamos, jos greičiausiai yra netinkamos, labai rekomenduoju peržiūrėti visas savo nuotraukas, jeigu jūs parduodate drabužius vaikams, ir sutvarkyti jas pagal šituos reikalavimus, nes, geriausiu atveju jūsų prekių listingai bus išimti ir užblokuoti. Blogiausiu atveju, jeigu tokių pažeidimų bus daugiau, gali nukentėti visa jūsų parduotuvė ir jūs liksite be savo įdirbio. Taigi, dar kartą apibendrinu, visos nuotraukos, kuriuose yra vaikai, turėtų atitikti padorumo reikalavimus, tai yra vaikai turėtų būti pilnų ūgių, o ne apkarpyti taip, kad matytųsi kažkokios tai kūno dalys. Vaikų pozos turėtų būti natūralios, kojos suglaustos arba maksimum pečių pločio, vaikai negali būti fotografuojami vonioje, duše ar lovoje, apie tualetą jau net kalbos neina. Ir atitinkamai, jeigu jūs parduodate vaikiškus apatinius, tai ši prekė gali būti fotografuojama tik ant manekeno arba tiesiog kažkur tai padėta ant vaiko. Tokios prekės fotografuoti jau nebebus galima. Taigi atkreipkite dėmesio, nuo rugsėjo 8 įsigalios šios taisyklės ir susitvarkykite savo parduotuvės iki to laiko. Geros prekybos. Iki.